Tęsiame pasakojimų ciklą apie projekto Gabalėliai Lietuvos atradimus. Lietuviškas vietas užsienyje tyrinėjantis Augustinas Žemaitis keliauja ne vien po jas. Jis jau yra aplankęs 113 šalių, kurių daugelį yra aprašęs kelionių aprašymų vadovų tinklalapyje Augustinas.net. Vis dėlto prieš keliaudamas į bet kurią šalį, projekto sumanytojas pasidomi, kas ten yra lietuviško. Ir dažnai nustemba tokių vietų atradęs net ir senomis lietuvių bendruomenėmis negarsėjančiose šalyse. Šioje laidoje Augustinas dalijasi pasakojimais, kokių su Lietuva susijusių vietų galima rasti tokiose šalyse kaip Sakartvelas, Bulgarija, Turkija ar Suomija. Lietuviško paveldo yra daugelį tokių vietų, kur net nesitikėtumai. Ir aš, kad ir į paprastą savaitgalio kelionę išvykdamas, skiriu nemažą dėmesį pasidomėt, ar toje vietoje nėra kažkokių lietuviško paveldo objektų, kuriuos aš galėčiau aplankyti, nufotografuoti ir aprašyti gabalėlėse Lietuvos. Jų yra iš tikrųjų daug kur ir netgi šalyse, į kur galima nuvažiuoti iš Lietuvos automobiliu, ar į kurias žmonės skrenda iš Lietuvos poilsiauti, todėl jeigu norit suteikti tam tikrą lietuvišką prieskonį savo kelionėje arba tiesiog, nežinau, parodyti savo vaikams kažkokį tokį žipsnelį tos šalies istorijos, kuri persipinusi su Lietuvos istorija, tai tikrai galima. Pasak Augustino, Sakartvelo lietuviškos vietos pačios pirmosios, kurios atsirado ne dėl prieškario ar pokario emigrantų meilės tėviniai, o dėl išmintingos šiuolaikinės Lietuvos užsienio politikos. Viena pirmų lietuviškų tokių vietų, kur lankiau, tai buvo Gruzija. Na, Gruzija labai dėkinga Lietuvai už tai, kad Lietuva buvo didžiausia Gruzijos rėmėja per jos karą su Rusija dėl Pietų Osetijos ir Abchazijos. Ir tą dėkingumą gruzinai tikrai labai išreiškia. Ir ypač prezidentui Valdui Adamkui, tai Anaklijos kurorte, radome pastatytą įspūdingą bulvarą, naujai pastatytą palei jūrą, ir jis pavadintas Valdo Adamkaus bulvaru. Ten su tokiu didžiuliu tiltu pasivaikščiot buvo labai smagu. Pačiam Tbilisi įrengtas Vilniaus skveras, yra pažymėta ir daug vietų su žymiais lietuviais, kurie gyveno Gruzijoje, nes Rusijos imperijos metais, 19 amžiui, kai buvo ta knygnešių gadynė, diskriminacija Lietuvoje, tai tekdavo ne vienam žymiam lietuviui, kaip, pavyzdžiui, Petrui Vileišiui, būti, pabuvoti, pagyventi ir Gruzijoje. Kai kurie žymiausi lietuviai nusipelnė ir užsienio šalims, pavyzdžiui, Jonas Basanavičius. Jei ne jis, Bulgarijos Varnos miestas galbūt nebūtų tapęs tokiu žymiu kurortu. Kitas įdomus lietuvių pėdsakas rytų Europoje paliktas Bulgarijoje, tai mūsų tautos patriarcho Jono Basanavičiaus, kuris ten Varnos mieste ne tik tai, kad gyveno, bet taip pat ir paliko ten nemažą įtaką ir, galima sakyti, išmoko užsiiminėti politiką, nes buvo Varnos miesto tarybos narys ir daug prisidėjo, kad Varnos miestas taptų kurortu. Ir jisai ten yra prisimenamas, yra ne viena atminimo lenta tose vietose, kur jis gyveno. Ir malonu, kad vieną tų vietų pavyko atrasti Valdemarui Mociškiui iš Panevėžio, kuris tiesiog važiavo poilsiauti į Varną, bet tą savo poilsį nusprendė išnaudoti kažkiek to laiko skirti ir atrasti kažką. Ir paskui dar pranešė apie tai Lietuvos ambasadai ir jie pasirūpino, kad būtų įrengta atminimo lenta. Tai iš tikrųjų labai geras pavyzdys ir labai džiugu, kad žmonės istoriją domisi ir net jeigu jie yra keliautojai, jie ir kažką atranda naujo ir tą informaciją dalinasi. Aš apie namą, kurį vėliau sužinojau, reiškia, kuris dar egzistuoja, tas namas, kuriame gyveno Basanavičius, aš sužinojau tik tai nuvykęs į Varną. Tuo metu, kai vat, buvau susitikęs su kolegomis, buvau nuvažiavęs būtent į Varnos miesto pas teisininkus ir iš jų sužinojau apie tai, kad iš pateikto leidinio apie Basanavičių sužinojau, kad jis gyvenęs yra dar ir kitoj vietoj. Ten netgi buvo ir nuotraukos. Po to senamestį radau Mirskį gatvę. Ir eidamas, ten nedidelės skers gatvytė tokia yra, atrinkau, kad būtent tas namas atitinka labiausiai, kur man pateikta ta
periodinės leidinys atitinka su mano pamatytų namų, reiškia, toj gatvėj. Tai teko man užeiti į tą teritoriją patekti, įleido mane žmogus ir man kalbant su juo, nusileido moteris iš namo išėjo ir aš mano užklausus, ar čia tikrai jums žinoma, kas gyveno šitam name, ar Basanavičius gyveno, jį man patvirtino apie tai, kad jį dar žinant iš senų laikų, kad čia gyveno mums gerai žinomas daktaras Basanavičius, kuris nusipelnė Varnos miestui, prisidėjo prie Varnos miesto kaip kurorto plėtojimo. Po to man kilo idėjos grįžus į Lietuvą pranešti Lietuvos ambasadai. Lietuvos ambasadai, kur esam ir Rumunijoje, ir Bulgarijoje. Gavau atsakymą mūsų ambasadoriaus, kad apie tą namą nežinojo. Tiesa, dar aš tam rašydame laiške nurodžiau, kad būtų labai gražu, jeigu jo atminimą galima būtų pagerbti, reiškia, atminimo lenta. Po metų laiko kažkur aš sužinojau, kad bus atidarytas paminklinė lenta, būtent artėjančio mūsų valstybės atkūrimo šimtmečio proga. Tai yra 2018 metų, vasario 12 dieną, reiškia 6 dienos iki mūsų valstybės atkūrimo šventės, bus pakabinta atminimo lenta ir reiškia tokiu būdu pagerbtas atminimas mūsų gerbiamo daktaro Basanavičiaus. Ar kai kurios vietos pakankamai lietuviškos, kad būtų įtrauktos į enciklopediją gabalėlį Lietuvos, Augustinas galutinai apsisprendžia tik ten nuvykęs. Kai važiavome į Stambulą, Turkijoje, tai jau žinojau, kad ten yra Adomo Mickevičiaus muziejus. Na, Adomas Mickevičius, žmogus, kurį lietuviai laiko lietuvių, lenkai laiko lenko. Ir visada yra šioks toks vaikščiajimas kustuvo ašmenim su tokiais žmonėm, nes na, labai nesinori tapti vieną vertus, kad gabalėlį Lietuvos būtų tokia na, labai romantiška, sakykim, gal kažkieno požiūrį, net nacionalistinė, kažkokia grinai istorija propaguojantis kanalas, kuris na, savintusi iš to tokio tautinio romantizmo visokius asmenybės, kurių ten, tarkim, galbūt tik vienas prosenelis buvo lietuvis ir jie patys savęs lietuviais nelaikė, na, daug tokių yra Amerikoje. Kita vertus, kas be ko, jeigu asmuo laikė save lietuviu, bet kažkas kitas įsavinasi, ar, na, tai mes irgi negalim tokio žmogaus vien dėl to pamiršti. Tai iš tikrųjų, dėl tokių asmenybių, ypač gyvenusių iki 20 amžiaus, kuomet na, buvo išplaukus ta riba tarp lietuvių ir lenkų, tai aš vadovaujuosi tokiu principu, kad žiūriu ne tiek į pačią asmenybę, bet į vietą. Ar ta vieta asmenybę atmena arba kaip lietuvį, arba ir kaip lietuvį, ar vis tik tai ne kaip lietuvį. Dėl to, eidamas į Adomo Mickevičiaus muziejų, aš pats jau neapsisprendęs, kad jį būtinai įtrauksiu į gabalėlius Lietuvos, bet galvojau, kas ten bus. Ir iš tikrųjų labai džiugu, kad na, ten Adomo Mickevičiaus gyvenimas pristatomas visapusiškai, labai daug pasakojama ir apie jo laiką Lietuvoje, kaip tas laikas įkvėpė jo visą kūrybą. Na ir kas be ko, tai ir lietuviško, ir lenkiško paveldo objektas vienu metu. Ir todėl jį taip pat įtraukėme į gabalėlius Lietuvos. Ir tai ta vieta, kur Mickevičius netiesiog gyveno, jisai ten ir mirė. Tai tikrai svarbi jo gyvenimo dalis. Dalis svarbi prabėgo Vilniui ir svarbi dalis prabėgo Stambule, kurią galima atrasti keliaujant į Stambulą. Tas muziejus nuolat atidarytas, tai tikrai labai patogu. Ir siūlau ten irgi apsilankyti. Nors koronaviruso pandemija sužlugdė keliautojo planus 2020 metais rugsėjį spalį surengti ekspediciją Tikslas Amerika 2020 į vakarinę Jungtinių Amerikos valstijų dalį, Augustinas net ir šiais laikais sugebėjo papildyti tinklalapį gabalėlį Lietuvos LT vieną naują lietuviško paveldo vietą. Džiugu, kad net ir per pandemiją pavyko atrasti ir pažymėti gabalėliuose Lietuvos vieną papildomą lietuvišką vietą šitam mūsų regione, tai būtent Helsinkyje, Suomijoje, garsiuose Hietaniemio kapinėse yra palaidotas toksai profesorius Augusti Niemi ir kapas jam yra pastatytas lietuviškas su lietuviška padėka ir lietuvišku rūpintojėliu. Kodėl taip yra? Todėl, kad Augusti Niemi surinko virš 3000 lietuvių liaudies dainų, pats darė ekspedicijas į Lietuvą, tai vyko daugiau nei prieš 100 metų, dar prieš pirmąjį pasaulinį karą, kai tiek Lietuva, tiek Suomija buvo Rusijos imperijai.
Na ir tiek Lietuva, tiek Suomija patyrė savo tautinius atgimimus ir tas Augustinijami kaip ir juos tarsi apjungė, nes na, jis buvo Suomis tyrinėjantis lietuvybę, jo darbai net buvo tarpukariu išversti atgal į lietuvių kalbą, nes na, jis atrado naujo, kas nebuvo ir Lietuvoje surinkta ir todėl, kai jis mirė 1931 metais, Lietuva jam pastatė štai tokį paminklą kaip lietuvių tautos draugui. Na tai toks irgi įdomus tarpukario Lietuvos meno objektas, kuris štai yra Broniaus Pundziaus skulptoriaus ir yra, atrodo, tokioje vietoje, kuri visiškai nesiasocijuoja su nei su lietuvišku paveldu, nei su kažkokiam senom lietuvių bendruomenėm, tai Suomijai. Augustino surinktą informaciją apie šias ir kitas Europos lietuviškas vietas ir jų nuotraukas galite rasti svetainėje gabalėlį Lietuvos LT. Tinklalapyje augustinas.net rasite platesnius visų šių ir daugybės kitų šalių lankytinų vietų aprašymus, žemėlapius ir nuotraukas.